Pekinas tikrai gerai, kaip ir minėjo ekspertė, Pekinas tikrai gerai perka politinę elitą kai kuriuose šalyse ir ypač verslą, jie žino, kad na, jie turi rinką, jie turi ką pasiūlyti, sakykime, verslui ir jie supranta kapitalistinį modelį. Žinot, niekas dar neatšaukė to, ką pasakė Leninas prieš 100 metų, kad Leninas yra pasakęs, kad kapitalistai patys mums parduos virvę, ant kurios mes juos karsim. Tai jie naudojasi šituo principu, jie žino, kaip veikia vakarų demokratija ir kaip veikia vakarų kapitalizmas ir jie tai išnaudoja. Tačiau mes matome, vėlgi aš galbūt būčiau griežtesnis šio pozicijoje, dėl to, kad ir žinutė ir vakarų, ypač Vašingtono, Taivano atžvilgiu, Jungtinės Amerikos valstijos visų pirma negali prarasti Taivano. Nes jeigu jie praranda Taivano, tai būtų toks smūgis Jungtinės Amerikos valstijoms, kad tai būtų na, per didelę kainą, sakykime, kurią jie galėtų sau leisti. Vėlgi, aš sutikdamas su tuo, yra 5-6 scenarijai, kaip gali vystytis ta situacija su užaštrėjimas. Aš esu įsitikinęs, kad tokio įsiveržimo, kaip mes matėme Ukrainos atžvilgių, jo tikrai nebus, nes Kinija tikrai nepatems. Taivanas, Ukraina ruošiasi 8 metus šitą invaziją. Taivanas, reikia suprasti, ruošiasi 70 metų. Jie turi tikrai labai gerų technologijų, jie turi tikrai gerų, na, paruošęs pastų ir nepaslaptis ir, na, Kinija turėtų tokių problemų, kuriuos jinai įsivaizduoja ir kurio Xi Jinpingas savo negali leisti. Todėl realiausia, kad mes matysime vieno ar kito lygio blokadą tos salos, atkirtinėjant ją nuo, sakykime, įvežimo prekių, eksporto ir visai kitaip tiesiog, na, verčiant žmonės balsuoti už jų sąjungininkos šalyje, kad suprasti, kad jūs neturite kito varianto. Bet reikia suprasti vieną dalyką jau čia iš pačio Taivano. Tai, kas atsitiko Hongkonge, buvo paskutinis signalas taivaniečiam. Jie suprato, kad na, su Kinija, su kontinentinė Kinija, ta komunistų partijos Kinija, jie tiesiog negali sugyventi. Anksčiau dar buvo kažkokios iliuzijos apie dvi sistema viena šalis, dabar jie suprato, kad na, kaip Hongkongą juos tiesiog suvalgytų ir išspjaustų komunistų partiją. Ir jie negali to leisti ir dėl to jie priešinsis. Tai, ir tam jie ruošiasi. Tai mes matysime, leisiu pasakyti, 3-4 metų perspektyvoje, tai ypač svarbu, kad artėjant Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimams ir Taivane vykstantiems prezidento rinkimams, nes aš esu įstikinęs, tai, kad Kinija norės susitvarkyti Taivano klausimą iki atsirandant naujam Jungtinių Amerikos valstijų prezidentui. Visi daugmaž politinėme elite supranta, kad bus naujas prezidentas su visa pagarba Bidenui. Ir Kinija norės, kad tas naujas ciklas politinių su naujų prezidentu jau būtų išsprendus šitą klausimą. Ir tuo pačiu metu, panašiai 24 metais bus Taivane prezidento rinkimai. Jis vėlgi norės iki to laiko išspręsti vienai par kitai klausimą. Dėl to, na, o kokių pasibaigus tam, kas vyksta Ukrainoje, dar vėliau mes matysime iki kitų metų pabaigos, mes matysime, na, užaštrėjimą tenais.